I don't want another pretty face. I don't want just anyone to hold. I don't want my love to go. Sveiki visi, šiandien aš bandau naujo kontentą, tai yra daily vlogą, tikiuosi jums patiks ir šiandien jūs pamatysit mano dieną. Tai dar kartą sveiki visiems, šiandien mes švesim mūsų geriausias draugės gimtadienį, tai yra Kotrynos. Kotryna, jeigu tu žiūrėsi šį video, tu absoliučiai nežinai apie tą surprizą ir mes absoliučiai jai nesakėm, taigi suksim parduotuviai. Taigi aš esu jau parduotuviai ir dabar mes ieškosim balioną. Be galo daug ir aš imsiu šitos balionus. Jie labai gražus, mes kažkada taip pūtėm. Ir jie yra neoniniai. Va, tai aš paimsiu tris. Jie be galo gražus. Toliau imsiu šitas dvi. Ir kaip ir viskas. Jau man nieko nereikia, tai keliaujame kasą. Pirkau, va, tie konfeti. Kaip aš pasakau, čia vat pasakai ir išlendė. Dupirkau 30 balionų, mūsų draugiai bus 15 metų, tai nuo kiekvienos po 15. Kaip nuo kiekvienos? Nuo dvi mūsų draugiai po 15. Ir nuo manęs, ir nuo kitos. Taip pat mes nupirksim milkos ir dar aš galvoju, taip kaip visiek tam tokia labai maža dovana išeina. Galvoju, kodėlgi dar nenaiti saldus manęs, taigi dabar aš išsiksiu su Gita. Ir tai mes susitikom su Gita ir mes jau priputėm balionus. Ir dabar einam iki maksimą, mums jau 3 sprogo. Per daug priputėm. Tai va, einam pirkti Kotryną į šokoladą. Toms sukus. Ir dar žaisim saldus mają taigi. Dabar jūs jau to neužilgą pamatysim, kaip mes sveikinsim Kotryną. Be like me. Be like me. Be like me. Ir tai mes esam ledo arenai. Ir dabar čia žinėjomės. Mes atėjom jau į pizzeriją. Visus pezarės. Ir dabar valgysim mūsų pizzas. Ir taip mes jau važiuojom namo. Kotryna tik mato. Tikrai Kotryna manas. Ir mūsų diena eina į pabaigą. Geras gimtadienis taip pat. Tai jau to iššūlė. Geografija dar atsiskaito, istorija. Nice.
Ate. Ate. Ate.